ar portas, tas, kas ir sistema, ir kita sistema yra Arduino. Platmega 250, Platmega 2560, jeigu teisingai pasakiau. Tai reiškia, visas šitas kodas buvo padarytas mūsų. Taip pat ir visas dizainas šitų plokščių irgi yra grinai lietuviškas. Tai yra viena, čia yra skrydžio kompiuteris. Tas skrydžio kompiuteris dar sudėliotas su dviem procesoriais. Na ir iš esmės tai pagrindinis, kas valdo visą palydovą dalyką. O toliau dar kita sistema lietuviška, kurią mes irgi labai didžiuojamės, tai yra padaryta radijo mėgėjų. Yra FM balso kartotuvas. Tas FM balso kartotuvas čia kaip tik matosi, kur yra atidarytas palydovo galas. Dabar galima kaip tik tą FM kartotuvą ir jungti. Kai siūsim į kosmosą, tu nulietuosi tas lemšutas, nes kosmosas turbūt, kosmosas svarbiausias dalykas, kad kuo mažiau energijos naudotumėm vis dėlto. Palydovas krausis iš saulės elementų ir šiaip mes galios biudžetą visą laiką turėsim neįgiamą. Tai reiškia, mes niekada negalėsim jungti visų palydovų sistemų vienu metu. Todėl kiekvienas milivatas, kiekvienas miliamperas yra svarbus. Ir ten tokius dalykus, kaip ten lemputė, išjungsim. Na ir šiaip į tą dalį, kad valdytumėm galios paskirstymą, mes ir įdėjom nemažai programavimo darbo, sukūrėm irgi savo sistemą, visos projektavimus, sukūrėm, kad palydovas visą laiką veiktų tokiu režimu, kad jisai optimaliai išnaudotų turimus energijos resursus. Su tom saulės baterijom tas palydovas, jisai pakankamai tiks visus 3 mėnesius, užteks tos energijos, kuri bus įdėta jam iš namų, nes, kaip suprantu, baterija bus įdėta pakrauta. Taip pat tik bateriją įdėsim pakrauta, bet mes viską skaičiuojam taip, jisai veiktų būtent su saulės baterijom, kad užtektų pasikrovimo nuo saulės baterijų. Ir jeigu neužteks, tai mes visą laiką galėsim į žemės tam kažką perjungti. Išjungsim, nu, daugiausia energijos naudoja siųstuvai turbūt. Tai palydovė iš viso yra 3 siųstuvai, tai kuriuos nors siųstuvus išjungsim, paliksim, pavyzdžiui, visus išjungti, galim palikti tai kažką, kad priminėt galėtų palydovas. Tai energiją iš tikrųjų galim taupyti, jau tokį dalyką, kaip kad ten išsikraus baterija, atbaigsis tam, tai yra visi apgalvoti, kaip palydovas paskraidys, nieko nedarydamas pasikraus. O tie imtuvai, siųstuvai veiks visos kelionės metu, ar tik tada, kai jis bus matomas, prieinamas iš Lietuvos? Iš tikrųjų yra įvairių scenarijų, mes visai junginėsim. Manau, jungsim ne tik tai lietuviams, nes yra daug tų fuksatų, iš tikrųjų skraido, tai ten būna įjungę tuos siųstuvus, kad gali kiti žmonės jais pasinaudoti. To gal yra kokių užmėgstaryčių su užsieniečiais, kurie norėtų pasibandyti, tarkim, radijo mėgėjai kokios? Tai dabar iš tikrųjų visas šitas FM kartotuvas yra jau veikiantis lygiai toks taip pat pakabintas kažkur tai elektrienos ant stovų. Ir jeigu žiūrėsit į mūsų puslapį kosmonautai.lt, ten yra duoti visų dažnį ir radijo mėgėjai tiesiog gali elektrienų pusę nusinkti antenas ir pabandyti jį. O šitas būtent kartotuvas, kuris yra palydovė, nu tai jau bus įjungtas tada, kai palydovas išskrės. Ir žinoma, kiekvienas taip pat radijo mėgėjas galės prie to palydovo, kad bus įjungtas. Bet tu ir telemetrija, mes dirba mėgėjiškos sadažinį juostą, tai reiškia, telemetrija yra nešifruota, negalime mes jo šifruoti. Tai irgi kiekvienas, kas turi, iš tikrųjų, kas turi labai paprastą pigų prietaisą, gali paklausyti, ką mūsų palydovas siunčia. Reiktų tik tai galbūt šiek tiek geresnį anteną sukonstruoti arba nusipirkti. Bet iš tikrųjų tokios sudėtingos antenos, kaip pas mūsų žemės patie, tikrai nereikia. Reikia šiek tiek sudėtingesnės, negu standartiniai būna patikėjo.